Lietuvos nepriklausomybės akto signataras Steponas Kairys. Steponas Kairys gimė 1879 m. sausio 3 dieną Užunvėžių kaime, dabar Anykščių rajonas, pasiturinčių valstiečių šeimoje. Tikroji pavardė Tumasonis. Kairys pravardė, kurią gavo jo senelis, nes darbus dirbo kaire ranka. Krikšto knygoje prie ketvirtojo Vincento Kairio Tumasonio ir Uršulės Puzinaitės Kairienės vaiko įrašyta tik Kairio pavardė. Pirmoji stepuko mokytoja buvo vyriausiai sesuo Antanina. Vėliau mokėsi slaptoje kaimo mokykloje. Kurklių Valsčiaus pradinėje mokykloje pramoko rusų kalbos. Mokslus tęsė Palangos progimnazijoje. Už gerą mokymąsi mokytojų buvo giriamas. Mokydamas jaunesnius, čia užsidirbo pirmuosius savo pinigus. Tėvai nutarė sūnų leisti į gimnaziją, po to į kunigų seminariją. Liepojos gimnazijoje laisvų vietų nebuvo ir Kairys be didelio noro 1894 metais įstojo į Šiaulių vyrų gimnaziją, kuri garsėjo stipriu rusinimu. Čia jau rado slaptą gimnazistų knyginėlį lavinimosi kopeles. Netrukus buvo išrinktas knyginėlio vedėjų. Lavinimosi kopelėse rengė referatus, dalyvavo diskusijose. 1897 metais Šiaulių gimnazistai atsisakė dalyvauti mokslo metų pradžios iškilmių proga rengiamose stačiatikių pamaldose. Steponas Kairys, kaip vienas iš protesto organizatorių, buvo pašalintas iš gimnazijos, bet vėliau gavo leidimą gimnaziją pabaigti. 1898-aisiais įstojo į Peterburgo technologijos institutą. Čia įsitraukė į studentų slaptų draugijų veiklą. Po metų, pavasarį prasidėjus studentų bruzdėjimams, Steponas Kairys iš instituto buvo pašalintas. Pasirašęs pasižadėjimą nedalyvauti draudžiamuose sueigose, laikytis studentams nustatytų taisyklių, rudenį grįžo į institutą. Įsitraukęs į socialdemokratinę veiklą, Steponas ne kartą nutraukė studijas. Kiekvieną kartą grįžęs į Vilnių, dalyvaudavo socialdemokratinėje veikloje. 1900 metais priimamas į Lietuvių, vėliau Lietuvos socialdemokratų partiją, kurios vadovybės nariu buvo iki pat 1944-ųjų. Kaip Lietuvos socialdemokratų partijos atstovas 1905 metų gruodžio 4-5 dienomis dalyvavo didžiajame Vilniaus Seime. Buvo išrinktas Seimo vicepirmininku. Pirmąją dieną pirmininkavo posėdžiui, rengė Seimo nutarimus. 1907-aisiais buvo Rusijos antrosios valstybės dūmos Lietuvos socialdemokratų partijos frakcijos sekretorius. Po metų su pagyrimu baigė Peterburgo technologijos instituto mechanikos skyrių ir įgyjo inžinieriaus technologo specialybę. Baigė studijas, kurį laiką projektavo geležinkelio tiltus Samaros ir Kursko gubernijose. 1912 metais Steponas Kairys grįžo į Lietuvą ir apsigyveno Vilniuje. Dirbo savivaldybėje Vilniaus vandentiekio ir kanalizacijos projektavimo darbų grupėje, kurios pastangomis iki 1915 pabaigos buvo kanalizuotos 55 miesto gatvės. Dalyvavo draugijos nukentėjusiems dėl karo šelpti veikloje. Buvo jos vykdomojo komiteto narys. 1916-aisiais kartu su Antanu Smetona ir Jurgiu Šauliu dalyvavo trečiajame pavergtųjų tautų kongrese Lozanoje, kuriame lietuviai išsakė tikslą paskelbti šalies nepriklausomybę. Grįždami iš kongreso, Vokietijoje įteikė memorandumą vyriausiajam karo vadui rytuose. Kartu su Jonu Basanavičiumi, Andriumi Domaševičiumi, Antanu Smetona ir Jurgiu Šauliu 1917 m. vasario 17 dieną pasirašė notą Vokietijos valdžiai dėl Lenkijos aneksinių pretenzijų į Lietuvą. Okupacinėje vokiečių valdžiai leido sušaukti lietuvių konferenciją Vilniuje, Kairys buvo vienas iš jos rengėjų. Lietuvių konferencijoje išrinktas į Lietuvos tarybą iki 1918 m. vasario 15-osios buvo jos pirmasis vicepirmininkas. 1917-aisiais dalyvavo Berno konferencijoje, kurioje Lietuvos taryba buvo pripažinta Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo vykdytoje ir aukščiausia lietuvių tautos atstove. Vykstant Vokietijos deryboms su Rusija, Vokietijos siekiai Lietuvos atžvilgių lėmė krizę pačioje Lietuvos taryboje.
1918 m. sausio 26 d. Steponas Kairys, Mykolas Biržiška, Jonas Vileišis ir Stanislovas Narutavičius iš jos pasitraukė. Galiausiai taryba priėmė sprendimą grįžti prie Lietuvių konferencijos nutarimų. 1918 m. vasario 16 d. Steponas Kairys kartu su visais tarybos nariais pasirašė nepriklausomos Lietuvos valstybės atkūrimo aktą. Darbą taryboje signataras baigė 1918 m. Liepos 13 d. Tų pačių metų gruodžio mėnesį išvyko į Uteną, kur dalyvavo kuriant savivaldybę. Čia buvo išrinktas apskrities valdybos pirmininku. Tų pačių metų pabaigoje persikėlė į Kauną. Dirbo prekybos ir pramonės ministerijoje. Mykolo Sleževičiaus sudarytame ministrų kabinete 1919 m. balandžio spalio mėnesiais vadovavo tiekimo ir maitinimo ministerijai. 1920-27 m. buvo renkamas į Lietuvos Respublikos Seimą. Seimo socialdemokratų frakcijos pirmininkas, trečiojo Seimo vicepirmininkas. 1923-38 m. Steponas Kairys dirbo Kauno savivaldybės vandentiekio ir kanalizacijos skyriaus vedėju, vadovavo vandentiekio ir kanalizacijos atnaujinimo darbams, parengė Šiaulių miesto vandentiekio projektą, buvo Marijampolės, Vilkaviškio, Panevėžio miestų kanalizacijos projektų ekspertų. Nuo 1923 m. dėstė Lietuvos, vėliau Vytauto didžiojo, universiteto technikos fakultete. Nuo 1939 profesorius. 1941-42 m. statybos fakulteto dekanas. Paskelbė technikos ir inžinerijos mokslų darbų. 1943-45 m. Steponas Kairys vadovavo vienam iš pagrindinių politinio pasipriešinimo judėjimų, vyriausiam Lietuvos išlaisvinimo komitetui. 1944 m. vasario 16 d. paskelbtoje deklaracijoje į lietuvių tautą Vlikas pasivadino vieningą politinę vadovybę siekiančią lietuvių tautos laisvės ir valstybės nepriklausomybės. Tačiau jau gegužę gestapininkams suėmus pagrindinius Vliko narius, organizacijos veikla Lietuvoje nutrūko. Steponas Kairys su svetimu pasu ir svetima pavarde Juozas Kaminskas pasitraukė į vakarus. 1950 m. persikėlė į Jungtines Amerikos valstijas ir toliau aktyviai dalyvavo politinėje ir visuomeninėje veikloje. Dirbo Amerikos lietuvių taryboje, pasaulio lietuvių bendruomenėje, buvo tautos fondo valdytojas. Redagavo žurnalą Draugas, dalyvavo pasaulio ir Amerikos lietuvių inžinierių ir architektų sąjungų veikloje. Mirė 1964 m. gruodžio 16 d. Niujorke. 1996 m. signataro palaikai buvo pergabenti į Lietuvą, palaidoti Kaune Petrašiūnų kapinėse.